Rankaitė, lietuvių filologijos trečio kurso studentė, bebaiginėjanti trečiąjį kursą. Ir tuomet perduosiu žodį kolegai Simonui. Tai ačiū labai už šį pristatymą, tai dar kartą visiems labai ačiū, kad atėjote. Na, o aš pristatysiu mūsų šiandienos dalyvius, mūsų pagrindinis dalyvus, tai yra mūsų fakulteto dėstytojai, tai tiesiog pradėsiu, tai lietuvių kalbos katedros vedėja, docentė Vilma Zubaitinė, lietuvių literatūros katedros docentas Mindaugas Kvietkauskas, lituanistinių studijų katedros vedėja profesorė Loreta Vilkienė, baltistikos katedros vedėja profesorė Daiva Sinkevičiūtė, lietuvių kalbos katedros profesorius Vytautas Kardelis ir lietuvių literatūros katedros docentė Audinga Tipušienė. Labai visiems ačiū, kad sutikote prisijungti, pakalbėti. Visiems mūsų klausytojams klausimus siūlau arba rašyti į čato sekciją, arba jeigu kils kokių klausimų ir norėsite užduoti balsu, galite tiesiog pakelti ranką ir užduoti savo klausimą. Tai manau, kad galime pradėti. Na ir kaip galima sakyti, suponuoja viso mūsų šito paskaitų ciklo tema, lituanistikos atradimai, tai šiandien irgi pakalbėsim atradimus, tai gali iš kiek kitokios pusės. Tai pirmas toksai galima sakyti klausimas, kuris realiai manyčiau, kad nuinai turi gana sena šaknis kiekvienam iš mūsų pašnekovų. Tai visgi, kaip kiekvienas iš jūsų atradote lituanistiką ir kodėl pasirinkome būtent lituanistinę studiją, o ne kokią nors kitą studijų programą? Kas pradėsite? Na, nežinau, jei kažkaip, kol kas nėra tokių pradedančių, tai aš pabandysiu pasakyti. Mano labai toks tradicinis pasirinkimo motyvas buvo, kuris, aš manau, ne vieną atveda studentą į lituanistikos studijas. Mano paties literatūrinė kūryba. Kaip moksleivis pradėjau dalyvauti jaunų literatų veikloje, skelbti savo tekstus debiutinius jaunimo spaudoje ir man mano paties kūryba, poezija, eseistika savaime suprantama kėlė taip pat interesą domėtis literatūra giliau ir aš tiesiog labai natūraliai siejau savo studijas su na, šituo pajaustu labai anksti pašaukimų potraukų. Tiesą sakant, stodamas turėjau dar kitą tokį pasirinkimą ir jį svarščiau. Politologija. Rinkausi iš dviejų tokių galimybių, bet vis dėlto aišku, lituanistikos argumentas, kuris siejasi su mano paties kūrybos pradžia, buvo man stipresnis. Ir labai džiaugiuosi, kad taip ir padariau. Manau, kad pasirinkau labai teisingą kelią, nes visus kitus dalykus taip pat galima gyvenime išbandyti. O čia mano požiūriu, jeigu tai atitinka tavo tikrai pašaukimą, yra ta esmė, kurią visada remiesi ir prie kurios visada gali sugrįžti. Gerai, aš tada tiesiu estafetę. Mano yra daug banalesnis pasirinkimas. Aš norėjau kuo daugiau perskaityti per savo gyvenimą, supratau, kad tik tai per studijas aš tai galėsiu padaryti ir tai tikrai man parodė ir dabartinė situacija. Tikrai nebuvo akstinas lietuvių kalbos mokytojos, turėjau tris paskutinių metų. Šiaip žiūrėčiau į savo tą karjerą labai paprastai. Pradinėse klasėse su klaida rašiau du žodžius, žibutė ir sukūrys. Tai norėjau išmokti gal geriau rašyti. Paskutinėse klasėse mane klasiokai tiesiog stumdavo visada tekstus interpretuoti. Tai nusprendžiau, kad gerai moku interpretuoti. Bet kai gavau stojamuosiuose į lietuvių filologiją rašinio temą Akis sielos veidrodis, tai pasakiau, jeigu aš su šita tema įstosiu, tai tikrai studijuosiu. Nes man atrodė, kad aš ten tiek priinterpretavau, kad žodžiu, gali būti blogai. Na ir dar sau daviau žodį, kad
tas dėstytojas, kuris skaitė mano rašinį, bus mano darbų tolesnis vadovas. Ir tas dėstytojas iš tikrųjų buvo mano darbų tolesnis vadovas. Na, ir aš tada jau įsiterpsiu, kad negaišinčiau laiko. Sveiki, labai malonu. Bent jau vardus, kai kada ir matyti veidus tose jūsų paveikslėliuose. Labai trumpai, aš taip pat buvau skaitytoja knygų. Ir kadangi irgi, kaip primindaugas truputėlį rašiau, su tai savo rašymais buvau nukreipta į tuomet veikiantį moksleivio žurnalą. Tai buvo sovietmečio labai garsus leidinys, labai aukšto lygio literatai jį prižiūrėjo. Ir tame moksleivio žurnale susipažinau su poete Onė Baliukonytė. Ir Onė Baliukonytė ir mane, ir mes su jo bičiuliavomės, kalbėdavomės, nepaprasta mistikė, įdomi poetė. Ji tiesiog, aš susipažinau su jo gan anksti, gal 8 ar 9 klasėje, 10 klasėje manęs paklausė, ką aš veiksiu. Ir aš aišku irgi, na, kaip jaunas žmogus ir menotera mane ten domino, ir teatras, ir kas tik tai nedomino, ir nepaprastai nustebo, kad rašantis žmogus, na, kažkaip nesukalibruoja to savo, skaitantis rašantis žmogus, nesukalibruoja to savo žvilgsnio į vieną vietą. Ir labai gražiai atsiliepė apie Vilniaus universitetą, apie filologijos fakultetą, nieko man daug nepasakojo. Ir būtent tai turbūt, kad nieko nereklamavo, paveikė pačią savo asmenybę. Ir turiu pasakyti, kad savo mokyklą baigiau sovietmečiu. Mano mokykla Vilniaus miesto centre buvo labai prosovietinė, nemažai įvairių karinių generolų atlikdavo ten savo pareigą. Ten išmokau nepasiduoti. Na, žodžiu, ir atvykusi į Vilniaus universitetą studijuoti, supratau, kad gūdžiam sovietmetyje būtent filologijos fakultetas, lietuvių literatūros katedra, kuri buvo, aišku, labai nukentėjusi nuo sovietmečio, neturėjo jokio kvapo sovietinio. Ten buvo vienas kitas žmogus, kuris kažkiek atstovavo sistemą, bet bendra atmosfera buvo laisvė. Tai šita laisvė iš tikrųjų mane labai, labai pakėlė ir aš tam tikrą prasme už daugybę dalykų, kurie man nenuvedė šituo keliu, esu dėkinga ir tiek kol kas galiu pasakyti, kviečiu. Na, po audingos man pakilo noras kalbėti dėl to, kad aš irgi ateinu iš sovietmečio ir mano jaunystė ir mokslo laikai buvo būtent tada. Ir lituanistika, lietuvių kalba, literatūra buvo tam tikra ir laisvės išraiška, sakyčiau. Iš tikrųjų, mano gyvenime tos lietuvių kalbos, lietuvių literatūros buvo labai daug jau namuose, nes mano tėvelis buvo baigęs Vilniaus pedagoginio instituto lituanistikos programą ir labai labai mėgo poeziją. Ją deklamuodavo kiekvienai progai pasitaikius, pats rašė eiles, čia skirtingai negu anksčiau kalbėjo kolegos, kurie patys rašė, tai mano tėvelis buvo toks mėgėjas. Mama labai domėjosi lietuvių literatūra, gerai išmanė teatro pasaulį ir be abejo visą tai tikrai mane irgi veikė. Tačiau stipriausias toks postumis buvo 9 klasėje sutikta mano lietuvių kalbos mokytoja atvykusi iš kito miesto ir paskirta mums 9-okam Teofilė Klyvienė. Tai buvo tikrai unikali asmenybė, kuri sugebėjo mums parodyti, kad iš tikrųjų kalba nėra vien taisyklės, kad tai yra ir kultūros pažinimo įrankis, kad tai yra ir tapatybė. Na ir pasėjo daug laisvų minčių. Per tai ta mokytoja kitais metais mums nebebuvo paskirta. Tačiau tos pasėtos sėklos, jos leido man manyti, kad ir aš noriu taip kalbėti su mokiniais. Ir tas mano blaškimasis, kur stoti, blaškimasis buvo tarp fizikos, vokiečių filologijos ir lituanistikos, tai visas abejones būtent padėjo išsklaidyti būtent tas formuotas požiūris, kad būdamas lituanistas, tu gali labai daug duoti kitiem. Tai tiek trumpai. Na, gal aš irgi tada pratęsiu po Loretos, kad aš lietuvių filologijos studijas pasirinkau motyvuotai,
Dar būdama mokykloje dalyvavau jaunųjų filologų konkursuose. Ten prasidėjo tas mano domėjimasis vardynų, onomastika. Ir rašydama 12 klasėje darbą iš vardyno, aš supratau, kad man trūksta žinių, kad norėčiau sužinoti daugiau, kad galėčiau toliau dirbti su vardais. Ir dėl to rinkausi lietuvių filologijos studijas. Kažkokia abejonė, ar rinktis lituanistiką, ar ką nors kita man buvo, ir aš šiek tiek dvejojau vienu metu, galvojau, kad galbūt reikėtų rinktis chemiją, kuri mane tuo metu irgi žavėjo, bet aišku, tas metas, pakilimas, tautinis atgimimas, atgimstanti Lietuva, ir aišku, na, tas laisvės pajautimas turėjo labai irgi didelės įtakos, ir tai ne tik man, bet visai mano kartai. Ir dėl to aš pasukau į lituanistiką, nes būtent, na, rinkimasis buvo kaip ir laisvė, žinojimas, na, kad ateina kiti laikai, matymas tos naujos literatūros, naujų tokių įvairių galimybių atsvėrimas, tai dėl to ta lituanistika buvo tarsi langas į pasaulį, laisvas langas. Tai kaip suprantu, man irgi teks sakyti. Bet tik tiek, kad čia šitam kontekstui visiškai netinku, nes aš net nesvajojau ir negalvojau stoti lituanistiką. Bet taip aplinkybė susiklostė, žodžiu. Nes aš baigiau 89 metais mokyklą, tai buvo praeitam tūkstantmetį. Va, ir buvo toks keistas laikas. Tai, žodžiu, kadangi mano tetulė Jadvyga Kardelytė irgi kažkada universitete dirbo, paskui ją komunistai išgūjo iš universiteto, tai jinai mane ten kažkaip suorientavo į lituanistiką, tai dabar čia esu. Tai daugiau aš čia gal nelabai pasakosiu tų istorijų, kodėl kas kaip. Tai tiek. Ačiū už jūsų atsakymus. Man asmeniškai visą laiką labai įdomu išgirsti iš dėstytojų, kokia jų buvo kelionė, galbūt, jeigu taip galiu pavadinti, į lituanistiką ir palyginti su savo ar su mano kursiokų istorijom. Tai ačiū už pasidalinimą. Ir toliau tada norėčiau nuo tokių senesnių laikų peršokti jau į dabartį. Ir galbūt galėtumėt labai trumpai keliais žodžiais pristatyti pirmiausia, kokios maždaug yra jūsų tyrimų sritis, tiesiog koks yra jūsų darbas universitete, paprasčiau, elementariau tariant, ir kuo įdomi, kuo jūs patraukia būtent tas sritis. Tai galbūt tada pradėsim nuo kito galo, kaip prieš tai atsakinėjat, tai galbūt profesoriau galėtumėt jūs pradėti. Čia, kad nori, aš maniau, kad aš būsiu paskutinis. Sunku čia klausimas, nežinau, kaip čia pasakyti. Nu, jeigu taip labai apibendrintai sakyčiau, tai man dabar įdomiausias klausimas yra toks, kaip šiuo metu atrodo lietuvių kalba. Va, nes aš manau, kad mes labai mažai žinom, kaip jinai atrodo. Šiaip jau visi, na, čia aš manau, kad auditorija puikiai žino, kad lietuviai tris dalykus išmano yra ekspertai, tai yra politika, krepšinis ir lietuvių kalba. Tai visi išmano viską puikiai ir visi gali pasakyti, kaip yra, kaip turi būti, bet aš manau, kad nėra taip iš tikrųjų ir mes, tiesą sakant, ir apie tą mūsų standartinę kalbą ir apie kitas kalbos atmainas gana mažai žinom. Tai vat mane toks klausimas dabar domina. Ir kitas dalykas, kuris man irgi yra įdomus, tai kaip galima objektyviai tuos dalykus patikrinti. Tai paskutinis dalykas, kuriuo aš čia domiuosi ir kitus bandau įtraukti, bet kažkaip sunkiai man sekasi tą padaryti, tai yra dialektometrija. Čia Aušrinė ir Simona žino, apie ką aš neku, tai yra toks informatikos, geografijos ir lingvistikos derinys, kuris skaičiuoja ir žemėlapiuose rodo, arba tiksliau tariant, gali parodyti, kaip ta dabartinė kalba galėtų atrodyti. Bet tam mums reikia labai daug duomenų. Tai va, tai tokie dalykai turbūt, jeigu taip apibendrintai sakyčiau. Nu ir aišku, man dar įdomus dalykai tokie kaip kalbos kilmė, raida, istorija ir panašius dalykai. Tai tiek trumpai.
Ačiū už atsakymą. Šiek tiek dar po to pavystysim kitais klausimais iš to, ką jūs atsakėt, bet tada kol kas gal paklausiu kitų pašnekovų, tai galbūt jūs, profesorė Daiva, galėtumėte atsakyti. Taip, tai klausimas buvo, kas mane domina ir su kuo aš dirbu, nes, na, toks gan platus tas klausimas. Tai labai įvairiai, na, galima vienu žodžiu atsakyti, dirbu ir toliau su vardais per visus tuos metus. Ir tie pagrindiniai dabartiniai dalykai, kurie šiuo metu, na, dabar mane domina, tai yra keli. Na, vis stengiuosi atrasti vieną kitą, kokį nors seną iki šiol nežinomą lietuvių baltų vardą istorijos šaltiniuose fiksuotą. Mane domina dvikamienių asmenvardžių susidarymas ir raida ir pokyčiai vykę senaisiais laikais ir dabar. Ir taip pat dirbu šiuo metu su dabartiniu lietuvių vardynu, kas jame vyko, kas keitėsi, kokių naujovių atsirado, kuo lietuvių vardynas, baltų vardynas panašus yra į kitų šalių vardynus. Tai čia tie tokie pagrindiniai, sakyčiau, dabarties mano tyrimo taškai. Aš galbūt galiu paklausti iš karto, gal jūs galite pristatyti klausytojams, kodėl būtent šitas rytis yra aktuali ir kodėl reikia tai tirti? Na, čia tas klausimas provokatyvus, kodėl aktuali ir kodėl reikia tirti. Čia kiekvienam aišku, kodėl yra aktualu ir kodėl reikia tirti. Paprasčiausiai visas tas dalykas, na, mane ir kitus, ką mes tyriame, apie ką mes rašome, mus domina. Mes esame savo srities žmonės, dirbame toje srityje ir mums pirmiausia tai atrodo patiems įdomu. Jeigu mums patiems neatrodys įdomu ir, na, nematysim tų problemų, nerašysime, neskaitysime, nebendrausime su savo srities atstovais, nebūsime savo srities tinkluose, tai aišku, kad na to įdomumo ir nebus. Ir kodėl tą reikia daryti? Na, mano tai vienas ir vienintelis visada klausimas dėl to, kad man yra įdomu, man yra smalsu, kodėl taip nutiko, kodėl taip susidarė, kodėl vienas ar kitas dalykas veikia ir tokia padėtis yra. Tai aš taip atsakyčiau trumpai. Man atrodo labai puikus atsakymas. Toliau galbūt galėtumėt jūs, profesorė Loreta, atsakyti apie savo tyrinėjimus rytis. Mikrofoną įsijunkite. Labai įdomus buvo kolegės Daivos atsakymas, tai net mikrofono neįsijungiau, bet turbūt taip, kiekvienam tyrėjui jos rytis yra įdomi, dėl to jis joje ir yra. Aš pati dirbu keliomis kryptimis. Viena jų glaudžiasi prie lingvistinės antropologijos, nes mane domina kalbos ir tapatybės sankirta. Ir šiuo metu esu keliose projektuose irgi susijusiuose su šia tema. Kodėl tą reikia tirti? Todėl, kad iš tikrųjų mes tada galim pažinti visuomenės mentaliteto raidą, kalbos šiuo požiūriu ir tapatybės požiūriu, kas mes kur einam. Na, o kita mano tyrimų kryptis, kurią irgi labai mėgstu ir kuri man irgi labai įdomi, bet labai skirtinga nuo pirmosios, tai yra kalbos išmokimas, kalbos įsisavinimas, kalbos testavimas. Iš tikrųjų, tiek gimtosios kalbos, tiek ir negimtosios kalbos dalykai. Kodėl reikia šituos dalykus tirti? Na, atsakymas irgi labai paprastas. Dėl to pirmiausia, kad žinotumėm, kaip tas vyksta, kad žinotumėm, ko mokyti, kiek mokyti, kaip mokyti. Ir kad, sakykime, šiuo atveju galėtumėm padėti ir mokytojams, atsakyti jiems į klausimus, kurie jam yra labai aktualūs. Pavyzdžiui, šiuo metu su magistrante baigiam rengti straipsnį jos magistrinio darbo pagrindu, kur tyrinėjome, na, tarptautinio projekto pagrindo atsirėmė į tą projektą, kad Lietuvos mokiniai, na, turi gana nekokius skaitimo gebėjimus išsiugdę, 15-mečiai turiu galvoje, mes ieškojome giliau atsakymų, o kurių gebėjimų jie neturi.
Ir aš manau, kad toks straipsnis tikrai galės būti naudingas mokytojam, apskritai švietimo politikai. Tai štai va ta nauda tokių tyrimų yra akivaizdi. Ačiū už atsakymą. Ir tuomet pereisime prie literatūros. Tai norėčiau paklausti jūsų, docente Audinga. Taip. Na, ačiū, aš stengsiuosi trumpiau, kad neatsibostume čia su savo tais tokiais vat pasakojimais. Man jie labai įdomus, bet man atrodo, tai ką aš kalbu, jau gal ir žinokite, tai taip vat. Tai dėstau šiuolaikinę ir naujausią lietuvių literatūrą filologijos lituanistikos programoje. Ir nemažai tų mūsų lituanistų vėliau stoja į magistrantūrą, na ir keletas magistrantūrų yra literatūrinės dvi. Ir ten irgi dėstau ir lietuvių literatūrą, kaip jinai atrodo rytų ir vidurio Europos kontekste, lenkų, čekų, estų, šiek tiek ten rusų, latvių, kiek mums pavyksta užgriebti tomis kalbomis, kuriomis mes skaitome. Na ir kurios pasiekiamos mūsų filologijos fakultete ir dėstomos. Na ir taip pat lietuvių literatūros ir kitų menų dailės, skulptūros, taikomosios dailės, vat tokie visokie niuansai. Tai yra tas laukas, kuriame aš sukuosi, kuris man yra įdomus, bet ne man vienai. Ir Mindaugas, ir nemažai mūsų katedros žmonių iš tikrųjų iš tos dalykus ir liečia ir įvairiais būdais. Ir tai tikrai yra labai įdomu. Asmeniškai man visada yra toks įdomus dalykas, kad vienas rašytojas su kokia nors savo knyga gali staiga išsiveršti į pasaulinį kontekstą, į tarptautinį kontekstą ir visiems labai daug įdomių dalykų pasakyti apie savo tautą, kultūrą, kraštą, asmenybės. Na, tai ir nebūtinai išsiveržęs į tarptautinį kontekstą. Labai įdomus autorius taigi gali pasakyti, koks įdomus, sukrečiantis yra vat, paprastas kasdieninis mūsų gyvenimas. Ir atrodytų gilinkis, domėkis, eigilinis šitas egzistencinės patirtis ir gyvenimas tavo atsivers. Ir kuo man įdomi literatūra šitoje vietoje, man įdomi tuo, kad staiga vat, iš vieno autoriaus kokio nors kūrinio pamatai, kad kokia nors kultūra, tauta staiga patenka į istoriją iš nieko, iš mažiausio tokio darinio kūrybinio, kaip sako lietuvių dailininkas, poetas ir rašytojas Leonardas Gutauskas, mažiausiai materialaus dalyko žodžio ir staiga susikuria viskas. Ir kultūra turi literatūrą, ir literatūra turi istoriją, ir staiga mes visi turime apie ką šnekėtis, ir tai yra nepaprastai įdomu. Ir ta istorija per tas asociacijas, per papildomas reikšmes, taigi pasiekia ir amžinybės klausimus. Tai man literatūra yra tai. Ačiū. Ačiū Jums. Ir kadangi jau buvote paminėtas, tai tada Jums ir perdodu žodį docentui Mindaugui, galbūt turėsit kažką papildyti dar apie literatūrinius tyrinėjimus. Nes kiek žinau, skiriasi Jūsų tyriamos literatūros laikotarpis. Taip, ačiū labai. Na, aš esu modernizmo literatūros specialistas, 20-ojo amžiaus modernizmo ir dėstau dabar kursą, kuris iš tikrųjų labai susijęs su lietuvių modernizmo proveržiu, tokia viršūnė, tai yra 20-ojo amžiaus antrosios pusės literatūra ir kartu labai komplikuotas laikas. Sovietmetis išeivyje, labai susijęs ir su mūsų atminties dabartinės klausimais debatas dėl sovietmečio atminties. Na, o mano toks pagrindinis tyrimų interesas, toks man pačiam teikiantis be galo daug įdomumo, yra Lietuvos daugiakalbė literatūra. Tai yra literatūra, kurta Lietuvoje skirtingomis kalbomis, kurios mes turėjome be galo daug, be galo turtingos ir iki šiol tebe turime. Aš, būdamas lituanistas, studijuodamas fakultete lietuvių literatūrą, taip pat įgijau ir kitas specializacijas. Iš dalies tapau polonistu, lenkų literatūros specialistu, išmokęs ir lenkų kalbą. Ir taip pat judaiko specialistu, žydų literatūros specialistu, išmokęs čia pradėjęs mokytis jidiš kalbos, Lietuvos žydų, litvakų pagrindinės kalbos, paskui tiesiog tas studijas užsienyje ir šiuo metu tyrinėju būtent ryšius
tarp lietuvių ir kitų tautų literatūrų, ypač 20-ame amžiuje, o čia tikrai glūdi didžiuliai lobiai. Ta kita tautė literatūra mūsų dar iki šiol buvo labai menkai pažinta ir labai trūksta vertimų. Be savo tyrimų, kurie dažnai veda į labai įvairius tarptautinius kontaktus. Taip pat užsiimu ir vertimus. Ir vertimų dalis sudaro irgi be galo įdomią darbo intrigą. Ypač verčiu iš jidiš literatūros pastaruoju metu. Esu išvertęs, sakykime, Avromo Suckeverio, vieno žymiausių pasaulyje žydų poetų eilėraščių ir prozos knygų. Tai, žodžiu, tos sferos taip pat labai įdomiai jungiasi. Na, kaip matot, savo tyrimuose nenutolstų ir nuo to gyvojo literatūrinio darbo, literatūrinio proceso. Šiuo atveju per vertimus. Dėkuoju. Ačiū už atsakymą. Ir tuomet paskutinė mūsų pašnekovė, docentė Vilma. Mano objektas tyrimų labai vėl banalus, tai yra žodis arba žodis frazėje. Visiems žinomas objektas, kur jo ieškosi, ar žodynuose, ar sistemoje kalbos, ar šnekoje. Nu, visada kažkoks kitas skirtingas yra požiūris ir tyrimo kryptis. Šiaip tyriu, na, pati esu kaip leksikografija turbūt žinomiausia, tyriu ir žodynų istoriją. Ir esu praktikė, pati jau sudarinėjau žodynus ir dalyvauju tokiuose projektuose, kurie kuria žodyno ontologijas, tai yra, kur susijami įvairių tipų žodynai į vieną tokią didelę ontologiją, kad galėtų padaryti gerą paiešką prieinamą vartotojams. Na, o šiaip universitetas mane vis numeta į kitas kryptis, pavyzdžiui, dabar man rūpi ir tekstas, teksto lingvistika, mokslo kalba arba akademinė kalba. Tai yra man labai įdomu, kaip studentai persilaužia rašydami, pradėdami rašyti akademinę kalbą arba tą, sakykime, kursinį darbą rašo. Ko aš visiškai universitete nedarau, bet tai yra mano tyrimų sritis, tai yra mažosios Lietuvos tekstų filologinė ir tekstologinė analizė. Tai jau yra tai, kas yra ne universitete. Na, pasbaigsiu tokią frazę, kad dabar turbūt man įdomiausia atsakymo ieškau į tokį klausimą, kodėl žodis kartai žudo. Dėl pradžioje pasakėte frazę, kad labai banalu yra tirti žodį, kad žodis yra banalu, bet čia turbūt galima ginčytis, kiek banalu yra, nes man atrodo galima labai daug ištirti apie tai. Ačiū visiems už atsakymus ir perduodu tada žodį Simonui. Taip, ačiū visiems. Na ir šis klausimas toks truputį abstraktesnis ir gal labiau katedrų vedėjams yra. Ir galbūt iš lietuvių literatūros katedros arba gerbiamas Mindaugas arba gerbiama Audinga kažką pakomentuos, kokių lituanistinių atradimų yra padaryta konkrečiai jūsų katedrose, kokie jums atrodo ryškiausi, svarbiausi ir labiausiai galbūt išsiskiriantys ir turintys didžiausią vertę bei prasmę. Nežinau, gal kolegė Audinga? Audinga, tik negirdime jūsų. Atsiprašau, aš galvoju, kad bus vedėja ir aš pasisakysiu jau po pasisakymo, tai aš turiu tokį visiškai asmeninį požiūrį į atradimus ir literatūros atradimai, aišku, egzistuoja. Mes tikrai vykdom visokius tyrimus, bet kaip dabar tuos atradimus mums čia įrodyti? Na, Mindaugas tikrai čia tokių atradimų knygų pavidalų papasakos turbūt ir kitų. Galiu pasakyti, kad senosios literatūros tyrinėtojų mūsų profesorė Dainora Pociūtė, docentas Darius Kolys, čia visokių tokių įdomybių yra radę, važiavusi Dainora profesorė į įvairius Italijos universitetus ir radusi tokių Šveicarijos universitetus ir bibliotekas ir radusi tokių labai svarbių įrodymų dėl krikščionybės ir liuteronizmo raidos Lietuvoje. Tai vat, na, aš taip pat, kadangi esu tokio lyg ir naujo proceso dalyvė,
stebėtoja, tų atradimų turiu labai apščiai. Ir knygos naujos, ir autoriai nauji, ir gera knyga, ir prasta knyga, viskas gali būti atradimai. Na, kaip faktai, tų atradimų, tarkime, lyginant su senai literatūra, kur kiekvienas atradimas jau yra smūgis į gongą ir visi jau jį išgirsta, nes jie labai sunkiai pasiekiami tie atradimai, kuo toliau, tuo labiau, kuo senesnė literatūra. Kuo naujesnė literatūra, tuo atradimų daugiau, bet juose rasti tą grūdą, kuris išliks laike, jau čia yra pakankamai sudėtinga. Tai aš galėčiau pasakyti, kad tarkime, nesiplėsdama tolyn labai, šių metų mano su studentais seminarinis atradimas, tai buvo Valdo Papievio, Giedros Radvilavičiūtės ir Kęstučio Navoko eseistikoje, tokioje eseistinėje prozoje išnyręs subjektas, personažas, veikėjas, kurio iki tol lietuvių literatūroje nėra buvę. Ir vat tas atradimas mūsų, aš tikiuosi, jisai pasieks kokią nors spaudą, rimtų studentų yra, kurie šitos darbus, rašto darbus darė. Gal pavyks jums ir perskaityti jį, ne? Galbūt vėliau jie pus savo atradimus kažkaip sufiksuos. Bet tai yra lietojo skaitimo atradimai. Vat čia ir yra tas toksai literatūros įdomybių pasaulis, reikalauja plataus akiračio, nuolatinio skaitimo, įvairių kontekstų ir teorijos, ir istorijos, ir filosofijos, ir galų galėtų randi, kad tai, kas yra labai svarbu, pasirodo kažkokiose detalėse, kurias dar apčiuopti ir vardinti nėra paprasta. Tai vat tokie šių metų atradimai. Ačiū. Na, aš gal dar truputėlį irgi pratęsiu. Man regis, kad vienas tokių stipriausių mūsų katedros bruožų yra tai, kad joje susiformavo ir mums patiems regint susiformavo viena stipriausių literatūros teorinių mokyklų. Tai yra literatūros fenomenologijos mokykla. Katedroje profesorės Viktorijos Daujotytės, kuri yra pagrindinė mūsų literatūros fenomenologija, mintis, iki šiol yra labai svarbi. Jūs turbūt, tikiuosi, žinote, matote, kad iki šiol eina profesorės knygos naujos, visiškai nauja monografija apie Vytautą Mačernį, va dabar minint šimtasias metinės Mačernio, ką tik pasirodžiusi. Ir tai nėra tik tyrimai, bet tai yra labai įdomi ir originali literatūros teorinė mintis. Kitas dalykas, kad na, iš tikrųjų, jau docentė Audinga minėjo labai daug tų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės šaltinių ir XIX amžiaus naujų autorių taip pat buvo iškelta. Vieną dar aspektą paminėsiu. Pirmosios Lietuvos moteris rašytojus, kurios buvo daugiausia iš dvarų, dvarininkaitės, 18-19 amžiuje, taip pat ir mūsų katedros tyrėjų atrastos, iškeltos, kuriant mūsų literatūros moteriškąją istoriją, labai pamiršta nuo tų laikų. Tai vien Karolina Praniauskaitė galima paminėti, kuri buvo artima lietuvių literatūrai jau, bet XIX amžiaus pradžios moteris rašytojos, kūrusios lenkų kalbą, taip pat buvo čia tikrai atrastos ir iškeltos, sakykim, Brigitos Speičytės tyrimuose. Na ir aš taip pat galėčiau paminėti, kad vienas iš mano paties tokių atradimų tikras, ta prasme, kad tai buvo rankraščio atradimas, Matildos Olkinaitės, žydų poetės rašiusios jau lietuvių kalba tarpukariu ir nužudytos holokausto metais dienoraščio ir eilėraščių rankraščiai, kurie buvo išsaugoti profesorės Irenos Veisaitės ir aš turėjau laimės tuos rankraščius parengti, paskelbti. Ir Matildos Olkinaitės kūryba jau yra ir mokyklos programoje. Tai tų atradimų be galo prasmingų čia yra nuolatos. Ypač prasminga tirti šaltinius, eiti prie pirminių šaltinių, ieškoti archyvose. Ten glūdi didžiuliai klodai, kurių mes iki šiol nesame suvokę. O na, toks atradimas, aišku, suteikia tikrą mokslinį džiaugsmą. Kaip pasakai, pamatai, ko dar nebuvo ir atsiskleidžia tarsi naujas realybės matmų. Dėkuoju. Ačiū labai.
Na, o kalbiniai, kokie atradimai mūsų? Nežinau, niekas nepradeda iš kalbininkių. Tai, na, labai viskas yra paprasta. Lietuvių kalbos katedros yra kryptis sinchroniniai ir diachroniniai sistemos, kalbos sistemos, tai yra fonologijos, fonetikos, leksikos ir gramatikos tyrimai. Nu, mes suprantame, kad garsų, tokių sisteminių garsų turbūt naujų netrasim. Suprantam, kad na, kažkokių sintaksės tam, ar kirčiavimo dėsnių naujų kažkiek išrasim. Mes galim žiūrėti faktų, interpretacijų atradimus, metodologijų pritaikymo dalykus. Ir aš labai džiaugiuosi, kad katedra labai aktyviai pradėjo tirti sakytinę kalbą, taikyti skirtingas metodologijas priegaidžių tyrimams iš fonetikos. Taip pat labai aktyviai žiūri sakinių struktūras, ne tai, kas gramatikoje parašyta, bet ką dar galima naujo atrasti. Diskusinių klausimų kelia darybos klausimais, tyria deiksės, na, erdvės ir laiko raišką kalboje. Na, o ypač man smagu, kad na, katedra prakalbina, katedros dėka yra prakalbinami robotai, katedros dėka šnekos atpažintuvas veikia. Tai yra, mes suprantame, kad tik surinkus tam tikrus duomenis mes galim juos teikti kažkokiams informacinėms technologijoms ir tik tada tai pradės veikti. Tai čia manau, kad labai didelis proveržis toje metodologijoje. Na ir dar žinoma, garsynas, kuris turėtų būti papildytas sakytinės kalbos garsynų, kad galėtų kuo daugiau techniką atpažinti kalbos. Ačiū, profesorė Loreta, kaip pasiskat. Na, iš tikrųjų, turėčiau pasakyti, kad kiekvienas tyrimas jau yra atradimas. Čia nesvarbu, kurioje katedroje, jeigu vykdomas tyrimas, jis baigėsi atradimu. Mūsų katedros tyrėjos dirba taikomosios kalbotyros ir sociolingvistikos rytise. Ir iš tikrųjų mes paprastai dirbam ne po vieną, o tyrėjų grupėmis. Tai profesorės Meilutės Ramonienės vadovauta tyrėjų grupė yra įvykdžiusi jau 4 labai didelius sociolingvistinius projektus, kuriuose analizavo ir Lietuvos gyventojų, lietuvių ir nelietuvių, ir mokamas kalbas, kalbinės nuostatas, tapatybės dalykus. Taip pat 4 projektų buvo nukreiptų į mūsų lietuvių dalį gyvenančią užsienyje. Norėjau sakyti emigrantų, bet iš tikrųjų ne visi jie emigrantai, kai kurie jau yra 3., 4. Kartos lietuvių kilmės žmonės. Ir taip pat tyrinėjome, kiek tos kalbos išlikę, kodėl kalba išlikusi, na, kokios priežastys tai lemia, kaip tai siejama su tapatybe, kodėl jie brangina tuos dalykus. Ir iš tikrųjų labai įdomių teko ir įžvalgų padaryti ir apskritai atradimų būta mums pačioms labai nemažai, visa tai yra paskelbta knygose. Diasporos tyrimais labai domisi, sutelkusi dėmesį tik į juos mūsų kolegė Kristina Jakaitė Bulbukienė, kuri ir disertaciją parašiusi šia linkme ir ieškojo atsakymų, kas nulemia, kodėl vienos šeimos kartų kartas išlaiko lietuvių kalbą, o kitos jau tik emigravusios to padaryti negali. Iš tikrųjų, ši tyrėja, minėta tyrėja, žiūri ne tik į lietuvius gyvenančius svetur, bet dabar dėmesį yra sutelkusi ir į reemigruojančias šeimas. Juk jos jau grįžta kitokios, su kitokiamis kalbinėmis problemomis ir tai yra irgi atradimai, kurie yra labai svarbus ir kurie na, gali veikti net ir mūsų politikų tam tikrus sprendimus. Prie emigrantų kalbos tyrimų šliejasi toks klausimas kaip kalbos atricijos analizė. Kalbos atricija tai yra jos kalbos primiršimas arba pasidėjimas kažkur giliai į atminties podėlius. Aišku, prireikus tai gali iškilti. Na ir Eglė Vaisetaitė šiuo metu baigia savo disertaciją, kurioje analizuoja, kas vyksta Airijos lietuvių galvose,
būtent kur dinksta žodynas, kokie žodyno aspektai pasislepia, kurie iškyla, kurie vis vartojami lieka aktyviau, tai manau, kad irgi yra labai svarbus ir įdomus atradimai. Mūsų kolegė Inga Hilbik yra įžengusi į kalbinio mandagumo tyrimų lauką ir analizuoja, kasgi būdinga lietuvių kalbos mandagumo raiškai. Yra parengusi ir disertaciją, kur lygino lietuvių mandagumą su anglų mandagumu, dirba ir su studentais šitą linkmę, na, sakykime, su viena magistrante kartu dirbdama, tiksliau magistrantė dirbo, o kolegė tik vadovavo, lygino kinų ir lietuvių mandagumo raiškos skirtumus. Manau, kad tai tikrai yra labai įdomus atradimai. Kalbam apie mandagumą, bet yra ir kita pusė - nemandagumas, kur irgi yra tyrimų laukas ir kur galima rasti labai įdomių dalykų. Šiuo metu Eglė Žurauskaitė baigė disertaciją, kurioje ir analizuoja, kaip mes esame, kokiomis priemonėmis mes esame nemandagus, o konkrečiai jis sutelkusi dėmesį į politinius debatus, kur rafinuotai ir nerafinuotai mokame taip pat būti ne tik mandagus, bet ir nemandagus. Įdomus yra tyrimai ir atradimai Bružaitės Liseckienės, kuri netrukus gins disertaciją, išanalizavusi, kaip Lietuvos mokiniai, kurių gimtoji kalba nėra lietuvių, išmoksta tam tikrus gramatikos reiškinius, su kokiais sunkumai susiduria. Iš tikrųjų, kaip jau yra suminėjusi anksčiau, sakydama pavyzdį darbo su studente, tai šiuo atveju su savo doktorante, kad tai bus labai naudingas darbas rusiškų konkrečiai mokyklų mokytojams, lituanistams, kuris pateiks tikrai svarbių atsakymų. Atradimų yra visokių. Sakykime, doktorantė Andželika Terese analizuoja lietuvių gestų kalbos raišką. Žodžiu, matote, yra ne tik lietuvių kalba, bet ir lietuvių gestų kalba, kuri nuo 95 metų laikoma Lietuvos kurčiųjų gimtaja kalba. Ir Andželika Terese šiuo metu analizuoja ne bet ką, o lietuvių gestų kalbos poezijos meninės raiškos priemonės. Tai labai naujas darbas, pasaulyje yra mažai tokių atradimų ir ji diskutuoja jau, kaip sakyčiau, lygiavertė tyrėja ir kitų gestų kalbų mokslininkų bendruomenėje. Kitas įdomus darbas, kuris dar tik pradėtas, bet irgi rodo tą plotį, kiek gali būti įvairių tų lituanistinių atradimų. Tai yra irgi doktorantės Aurelijos Meškerevičiūtės žingsnis į afazinės lietuvių kalbos tyrimus. Afazija, kaip jūs žinote, yra susirgymas, sutrikimas, pažeidžiantis smegenų veiklą ir ji tiria, kas atsitinka lietuvių kalbos veiksmažodžiai, kai smegenys yra pažeisti šitos ligos ir rašo šitą tyrimą, atlieka šitą tyrimą tam, kad jos atradimai, na, pateiktų ir kalbos praradimo įveikos tam tikrų rekomendacijų. Žodžiu, lituanistinių atradimų gali būti labai įvairių, labai plačiai žiūrint, nesvarbu, kuri katedra dirba, manau, kad kiekviena jų turi. Ir jūs, kaip ateinanti nauja karta, tikrai jų dar rasite ne vieną ir ne du tuos atradimus. Ačiū. Ačiū labai. Na ir profesorė Daiva. Ačiū. Na, baltistikos katedra dirba baltų kalbų ir lietuvių tarmių fonologijos, morfonologijos, etimologijos, onomastikos, baltų kalbos istorijos, gramatikos srityse. Ir, na, iš tų tokių svarbesnių, didesnių darbų, kurie padaryti pastaraisiais metais mūsų katedroje, galėčiau minėti, tarkim, kuzatyvų, intarpinių prezensų, intarpinių veiksmažodžių, sta prezensų, iteratyvų susiformavimo ir raidos dalykų tyrimus. Na, katedros kolegos dirba akcentologijos srityje, šiuo metu prašoma Vytauto Rikevičiaus monografija apie lietuvių kalbos kirčiavimo raidą. Taip pat yra dirbama ir su akūto susiformavimu ir raida baltų kalbose.
Baltistikos katedra dirba daug ir žodžių darybos rytyse, minėtina profesoriaus Stundžios monografija su Daliumi ir Malavičiumi apie mažosios Lietuvos žodynuose fiksuotų sudurtinių daiktavardžių tyrimą. Taip pat minėtinai Agnės Navickaitės Klišauskienės latvių kalbos žodžių darybos tyrimai. Biblija, bibliniai tyrimai, tai yra tas rytis, kur dirba Baltistikos katedra ir šiuo metu galima pasidžiaugti didžiuliu nuveiktų Ginos Holbut darbu. Ir aišku, jos tie tyrimai yra ne vienų metų, bet Chilinskio Biblijos tyrimai, publikuota internete didžiulė bazė, rodo didelį įdirbį. Gismynų kalbą tyriame docentė Birutė Gapašinskaitė 16-17 amžiaus gismynų kalbų ir tyrimo analizė atlikta. Profesorė Birutė Jasiūnaitė dirba su velniavardžiais, šiuo metu tyria kitus etnolingvistinius reiškinius. Erdvės raiška mūsų katedroje yra gan plačiai tyriama baltų ir kitose kalbose, tai Eglė Žilinskaitės Šinkūnienės tyrimai. Apskritai galima sakyti, kad na, tas laukas, kur dirbo Baltistikos katedra, yra labai platus ir mūsų objektas yra ne vien tik lietuvių kalba, bet yra ir kitos baltų kalbos, latvių kalba, rusų kalba. Na, ta linkme stengiamės ne tik ir patys tirti, bet ir traukti studentus į latvių kalbos mokymąsi, į tyrimą. Galime džiaugtis apginta Ernestos Kazakėnaitės disertacija, na, jau senokai, gal prieš keletą metų, bet rodos, kad taip neseniai, būtent iš istorinės latvistikos, iš Biblijos vertimų į latvių kalbą. Tai yra tikrai labai svarbus latvistikai darbas. Na ir aišku, jeigu žiūrėtumėme taip plačiau, tai turime ir tarptautinį žurnalą Baltistika, kurį redaguoja Baltistikos, rengia redaguoja Baltistikos katedros kolegos. Esame paskelbę internete ir publikavę rusų kalbos paveldo duomenų bazę, etimologijos duomenų bazę. Mūsų publikacijos yra gan gerai vertinamos ir galime pasidžiaugti, kad 2019 metais filologijos fakulteto publikacija būtent iš mūsų katedros Vilniaus universiteto buvo įvertinta kaip geriausia humanitarinių mokslų publikacija. Tai kaip filologams iš tiesų yra labai didelis pasiekimas. Ačiū už jūsų atsakymus, labai smagu girdėti visus pasiekimus ir visus tyrimus ir matosi, kad dar tikrai yra ką naujo tirti. Ir tada prieš pereinant prie kito klausimo noriu priminti, kad galit ir klausytojai užduoti klausimus, tai galit tiek tą virtualią rankutę pakelti ir gyvai klausti, tiek galit rašyti į bendrą susirašinėjimą klausimus ir tuomet mes užduosim juos pašnekovams. Ir tuomet pereisim prie kito klausimo. Tai jisai yra labai abstraktus, bet tikiuosi, kad atsakymą rasite. Tai kaip jūs matote, kokia yra lituanistikos vieta pasaulyje? Na, koks yra lituanistikos santykis tarptautinėje erdvėje? Ir nežinau, galbūt ratuku visi nepasisakysite, bet gal tiesiog keli turit kažkokį konkretų savo atsakymą ir galit trumpai atsakyti. Na, aš gal labai trumpai pasakysiu. Lituanistika, nereikia žiūrėti, kad tai yra kažkokia ateitis. Lituanistika jau dabar yra pasaulyje. Mes esam mokslo sritis, kuri diskutuojam su kolegomis ar literatūrologais, ar kalbininkais, kaip lygiaverčiai. Lituanistika yra pasaulio moksle. Ir pasaulio mokslas taip pat yra ir lituanistikoje, nes mes tiek savo atradimus skelbiam svetur, tiek pas mus skelbia užsienio mokslininkai savo atradimus, tiek mes važiuojam ten į konferencijas, tiek pasaulio mokslininkai važiuoja čia. Dirbdami su studentais mes neužsidarom tunelyje, juk jūs lituanistai matote, kad tenka skaityti paskaitom ruošiantį seminaram ir anglų kalba, prancūzų kalba, vokiečių kalba, kitomis kalbomis. Mes esam pasaulyje, tai mano atsakymas toks. Aš gal šiek tiek pratęsčiau. Vienas iš svarbiausių dalykų, kurį taip pat reikia žinoti,
kad lituanistika pati yra tarptautinis tyrimų tinklas. Lituanistika ir baltistika – tai tarptautiniai tyrimų centrai. Ne tik Lietuvos universitetai tyrinėja, dėsto lituanistikos dalykus. Centrai yra ir Lenkijoje, Čekijoje, Vokietijoje, Jungtinėse valstijose, įvairiose valstybėse. Italijoje, sakykime, taip pat turim labai stiprių lituanistų. Tai taip pat yra tinklas, kurio studentai ir dėstytojai dalyvauja ir fakulteto veiklose. Vasaros mokyklose mes turime ir mainų programas, vykdoma baltistikos centrų bendradarbiavimo mainų programa. Tai jau savaime yra tas natūralusis mūsų bendradarbiavimo tarptautinio matmuo. Ir tikrai atsiranda čia be galo įdomių ryšių perspektyvų europietiško lygmens. Bendrai toje Europos mokslo ir kultūros apytakoje lituanistika natūraliai dalyvauja. O kitas dalykas, kad lituanistų žinios iš tikrųjų tampa svarbios ir kuo toliau tuo labiau svarbesnės kitų šalių mokslininkų tyrimuose. Jiems tiesiog prisireikia mūsų žinių, mes reikalingi. Ne tik, kad mes einame su savo, na, tokiu prisistatymu į tarptautinę erdvę. Ir tai keičiasi tokia vis didesnio intensyvumo kryptimi. Aš galiu kalbėti, sakykime, iš savo patirties kaip lituanistas, kuris jungia lituanistiką ir judaikos tyrimus. Dar prieš kokį 20 metų pasaulio judaikos tyrimuose Lietuva buvo labai miglose. Labai menkai žinoma. Kokie buvo, tarkim, litvakų ir lietuvių ryšiai? Buvo žiūrima tik tai iš tos litvakiškos perspektyvos. Kuo toliau, tuo labiau aiškėja, kad žinios apie Lietuvos istoriją, lietuvių kalbą, lietuvių literatūrą yra be galo svarbios suvokti tam, kaip čia gyveno žydai šituose kraštuose. Ir mūsų žinių tiesiog be galo reikia tarptautiniuose projektuose, į lituanistus kreipiamasi, kad jie padėtų atlikti kokybiškus tyrimus. Lituanistas taip pat gali jungti labai įvairias lyginamasias perspektyvas, kaip čia jau nuskambėjo. Tarp kultūrinės. Lituanistikos studijos taip pat suteikia tas galimybes ir tą savo tokių lyginamųjų interesų spektrą ir skirtingų kalbų mokymasi. Greta pagrindinių lituanistikos studijų taip pat galima rinktis. Tai yra be galo įdomu ir perspektyvų. Man atrodo, kad jau labai daug pasakyta ir galiu tik pritarti, yra komparatyvistika literatūros, kuri išsiplėtojusi į daugybę krypčių, kaip postkolonializmas, intermedialumas, komparatyvistikos įvairios mokyklos. Tai kadangi filologijos fakultetas siūlo labai daug kalbų ir mažųjų kalbų mokytis, aš tai labai rekomenduočiau lituanistams imtis, aišku, ir tų pagrindinių, ir kokios nors kitos, na, kad ir estų kokios, ar suomių, ar vengrų, kurios laikomos sunkiomis kalbomis, bet šalis, kuri pasitiks jūs išskėstomis rankomis, tai labai vertins. Ačiū labai už atsakymus. Aš dar turėčiau tokį klausimą irgi į tą pusę apie pačią kalbą. Galbūt profesorius Kardelis, kaip tik jūs minėjote, kad kalba visgi kinta. Tai kaip manote, ar tų, kaip čia pasakyti, tarp dalykinių ir tarptautinių studijų amžyje, ar kyla kažkokia grėsmė kalbai kaip pačiai išnykti, kad jos nebeliktų? O jeigu yra tokios baimės, tai ar jos yra kažko pagrįstos? Na, kalba visada priklauso nuo kalbėtojo. Tai jeigu kalbėtojo išnyks, tai ir kalbas išnyks. Tai yra visiškai paprastas dalykas. O šiaip perspektyva, tai aš manau, yra gana įdomi. Šiaip mes 3 metus dirbam tokiam projekte kartu su informatikais ir jiem gelbėjom. Tas projektas vadinasi Liepa 2 ir jaunimas jau dabar iškart gali savo telefonus pulti ir Google parduotuvę susiras programėlių, kurios vadinasi Liepa 2. Ten rasit ir sintezatorių, galėsit su kinu kiniškai pasišnekėti, nu, jūs jam lietuviškai sakot, tai su kiniškai ir kitų dalykų.
Tai kol aš čia plepėsiu, gal galite užsibandyti, tai perspektyva, aš manau, priklausys ne tik lietuvių kalbos, bet ir apskritai kalbų, matyt, priklausys nuo to, kaip spėriai vystysis technologijos. Tai nuo technologijų spartos, nuo robotizacijos ir nuo dirbtinio intelekto vystymosi spartos, tai yra trys dalykai. Ir matyt, ateis toks laikas, ten jūsų iš ankstiniuose klausimuose buvo 100 metų, aš manau, kad tiek nereikės turbūt. Ir atsiras galimybė turbūt skaityti žmonių mintis, tai mes grįžtam prie to, iš ko išėjom. Nes, kaip gerai žinom, iš pradžių, kol žmonės dar nemokėjo kalbėti, jų artikuliacinis aparatas arba kalbos padargai, kitaip vadinami, nebuvo pritaikyti garsus skleisti. Tai aš manau, kad technologijos mūsų gražins į tą pirmykštą būseną ir mes tiesiog dabar galėčiau nuskenuoti jūsų mintis, ką jūs man sakote, ir mūsų kalbos padargai tiesiog atrofuotis nereikės. Nes pasižiūrėkit, kas dedasi su robotika. Tam pačiam Liepos projekte yra du gražus robotukai, Liepa ir Ąžuolas, jie bendrauja su pradinukais, moko pradinukus eismo taisyklių. Ir vaikai labai noriai su robotu bendrauja, taip pat robotas nekalba. Robotui nereikia nei plaučių, nei žodžių gerklų, nei liežuvio, nei dantenų, nei nosies, kuo mes iš esmės garsus gaminam. Jam reikia mikrofono ir garsiakalbio. Ir jisai puikiai šneka. Tai va, tai matyt, čia yra tokia mūsų ateitis. Ir jinai, šiaip jau, aš labai džiaugiuosi beje, kad mums pavyko čia mūsų medėja. Vilma minėjo kalbos technologijas, kad mums pavyksta gelbėti informatikam, tai yra visiškai perspektyvus rytis ir lietuvių kalba šituo atveju. Mūsų kolega profesorius Telksnys, informatikas, jis visą laiką kartoja, jeigu lietuvių kalbos nebus internetiniai terpiai, tai vat jinai tada pradės nykti. Tai čia yra tokia turbūt grėsmė. Tai man smagu, kad mes sugebam dirbti ir dabar čia esam padarę tokį labai mažą garsyną, tik 1000 valandų. Aš manau, kad reikėtų iki 10 000 tą garsyną praplėsti ir ačiū čia visiems kolegom. Gal net ir tarp dalyvių yra koks vienas kitas, kuris skaitė mums tekstus. O šiaip visi tie pašnekėjimai apie kalbos mirtį, kurie internetiniai erdvėjai sklanda ten apie blogą lietuvių kalbos būklę, tai yra visiškai natūralus dalykas. Yra dalis žmonių, kurie nelabai turi ką veikti, jie tada ir pasakoja tokius reikalus. Arba turi ten, sakykime, kokių politinių tikslų patekti į Seimą, tai irgi tada gelbsti lietuvių kalbą. Aš beje, nesakysiu čia dabar pavardžių, bet su porą trejata tokių gelbėtojų esu šnekėjęs ir kvietęs juos į projektą Liepos paskaityti mums tekstų. Tai vienas toks garsus asmuo apsimetė, kad manęs negirdi, kitas sakė, aš į tokius dalykus nenorėčiau veltis, nu ir panašiai. Tai va čia yra ta tikroji situacija, žodžiu. Tai visi tie gelbėjimai, jie tokie yra, tai kaip be jų. Be jų būtų nuobodu. Šiaip aš manau, kad jeigu mūsų kalbos robotai nesunaikins, tai tada bus viskas gerai. Jeigu galima, man patiko labai Vytauto mintis apie mūsų kalbos persikelimą į na, tas tokias išmaniasias technologijas. Ir mintise pagalvojau, kaip bus su literatūra, su knygomis, ar neprivers mūsų šitos naujosios technologijos grįžti į Upanišadų amžių. Mes žinome, kad literatūros pradžia tai yra tekstų kūrimas ir mokymasis mintinai. Ir ištisais tūkstantmečiais Vedos, vienas pačių nuostabiausių Kornelijaus Platelio, šiuo metu skaitau Kornelijaus Platelio naują knygą, Kornelijus Platelis vienas pirmųjų, tas Vedų idėją atnešė į šio laikinę lietuvių literatūrą. Na ir jis žavėsi kaip pačių gražiausių poetinių tekstų. Tai vat poetinis tekstas, kurį kartą iš karto sunugludina, sukdami minčių rateliais, gražindami rimus, ritmus, atbaigdami metaforas, labai įdomi literatūros, šių laikinės literatūros perspektyva šviečiasi. Ačiū. Tai aš, jeigu dar galėčiau įsiterpti labai trumpai, tai aš manau, jeigu dirbtinis intelektas pasieks tokį lygį, na, arba paprasčiau, sakykime, jeigu kompiuteris išmoks fantazuoti, dabar jisai nemoka to. Ir čia yra didžiausia kliūtis dirbtinio intelekto, žodžiu, niekaip negali
Ir kalbos atpažinimui lygiai ta pati problema, kad kompiuteris nemoka kurti ir nemoka fantazuoti. Jeigu jisai tą išmoks, aš manau, kad išmoks, tai tada rašytojams ateis galas. Nes kompiuteris romaną 1000 puslapių parašys per 3 minutės. Va, tai čia tokie dalykai bus labai įdomus, aš manau. Gal dar ir mes, kas nors. Na, Aušrinė susimanu, tikiuosi tikrai tų dalykų sulauks. Aš tai turiu, manyčiau, kad rašytojai gerokai pakonkuruos savo talentais su dirbtiniu intelektu ir taip lengvai nepasiduos. Talentų be abejo, bet labai abejojim. Man atrodo, kad čia galima būtų gerokai padiskutuoti. Ačiū už atsakymus ir už trumpą diskusiją. Galbūt kažkas dar nori pasisakyti, kaip yra su ta kalba ir tais pasakymais, kad išnyksinai ir kad siaubingi dalykai grėsia mūsų kalbai. Galbūt kažkas norit papildyti dar ką nors. Ar aš galėčiau trumpą epizodą papasakoti iš savo studijų, kuomet įstojau doktorantūrą. Nebuvo labai didelio, keitėsi labai sistema, sovietmetis perėjo į nepriklausomybę. Dėstytojai turėjo labai skubiai ruošti naujas paskaitas. Na, mes nebuvom politizuoti, bet vis tiek šis tas keitėsi. Dar profesorius Girdenis tuos visus kažko įdomaus ieškančius doktorantus ir literatūrus priglaudė ir leido klausytis tokio labai keisto ir įdomaus kurso kalbos istorija. Tai šitą kursą beklausydama, aš iki šiol prisimenu vieną mintį, kuri mane iki šiol labai iš tikrųjų jaudina. Ir ta mintis yra ne apie kalbos išnykimą ir kaitą, nes iš tikrųjų tai būtų pasakojimas apie tai, kaip labai sparčiai kažkas keičiasi, kaip kažkas atsiranda, kaip kažkas išnyksta. Bet mintis apie tai, kad pats įdomiausias dalykas kalbos istorijoje yra ne tai, kas keičiasi, o tai, kas nuolat išlieka. Vat ta paslaptis, kad kalba visą laiką turi į ką atsiremti, kažką tokio labai pastovaus, kas išlieka per tūkstantmečius. Ir perneša naujoms kartoms tą sudėtingą struktūrą ir kažko būtinai nekeičiam, nors ir priegaidės yra ir sakinio struktūra ir visokios ten galūnės, be paliovos keičiasi, kalba yra toks nepaprastai gyvas dalykas. Mane taip tas pribloškė ir aš taiga pamačiau tą pasaulį, kuris toje savo kaitoje yra nepaprastai pastovus ir man pasirodė, kad yra kalba. Ir iš to Girdenio požiūrio į kalbą kažkaip mestelėjo mane į kultūros istorijos filosofija, taip aš atradau to NB visiškai lik ir nepadėtas tas Girdenis, bet iš esmės ta jo mintis literatijai davė štai tokį postumį ir skaičiau aš tuos jo 12 tomų istorijos ir jie pasakojo mums apie tai, kas civilizacijoje keičiasi, o kas yra svarbiausia, nuolat išlieka. Beje, trečiame tome Lietuva, Latvija ir Estija yra prašytos kaip suspėjusios į naujos civilizacijos traukinį. Na, tiek tik tai kol kas. Gal kas pasakys dar ką nors? Sunku čia. Aš noriu pagirti mūsų studentus, kurie iš tikrųjų, čia ne aš organizavau, čia organizavo turbūt gerbama Vilma ir gerbama Gintarė, kuri čia dabar apskritai nesirodo, bet vat Aušrinė su Simonu visur padeda iš tikrųjų čia šituos darbus nelengvus atlikti, dalyvauti, susidurti su nauja auditorija, sugalvoti klausimus, tai yra didelis darbas ir kažkaip labai, labai gerai jums sekasi, aš turiu pasakyti, labai miela čia su jumis jauku. Ir aš taip įsivaizduoju, kad moksleiviai ar kažkas, kas klausosi mūsų, jeigu jie dabar yra nedrasus ir galbūt užduos kokį klausimą, bet jums tai tikrai galėtų užduoti ir mes kartu galėtume juos tuos klausimus atsakyti. Nesitikėjau tokio posūkio, bet ačiū labai už visus pagyrimus ir ačiū jums, kad dalyvaujate. O dėl klausimų uždavimo, matau, yra pakelta ranka, tik tai dar trumpai pritarsiu jums, kad jeigu nedrįstate, tai tikrai galite drąsiai rašyti tiek man, tiek Simonui. Galbūt studentui rašyti drąsiau šiek tiek, tai tikrai pasistengsim atsakyti. Taip, o dabar leidžiu užduoti klausimą. Labą dieną.
Tai va, gal busim, pasistengsim būti drąsiams žmonėms ir kalbėti. Ačiū Jums labai visų pirma už visą diskusiją. Ačiū dėstytojams ir Jums studentams, kurie tą organizavo, nes tikrai buvo labai daug įdomų dalykų ir teko labai daug išmokti šiandien. Aš gal labai greitai prisistatysiu. Mano vardas Marlin Dolei. Aš esu pusiau prancūzė, pusiau lietuvė ir baigiau tarptautinius santykius ir politikos mokslus Vilniuje prieš metus laiko jau. Aš turėčiau gal du tokius klausimus, kurie yra labiau asmeniški, bet manau, kadangi jau lituanistikos katedros dėstytojai susirinko prieš mus, tai gal visai vieta ir laikas užklausti tuos klausimus. Baigus politikos mokslus, pagalvoju, kad visai norėčiau persiorientuoti į politinę žurnalistiką, žiniasklaidą. Ir mano tokie klausimai būtų du. Ar Jūs manote, kad užsieniečiai, kurie yra mano pozicijoje, kaip minėjo, man rodos, dėstytoja Loreta, labai irgi nustebau dėl to dalyko, kad Jūs labai daug vykdate tyrimų ir eksperimentų ir visokių studijų, kaip užsieniečiai, kurie yra gyvenę, užsieniečiai gimė užsienyje, negyvenę Lietuvoje, po to persikėlė gyventi Lietuvą, arba pačios tos išeivijos iš vienos antros trečios kartos gyvena toliau kitose šalyse ir kalba lietuviškai, tai žodžiu, labai šiaip įdomus komentaras ten buvo. Tai norėjau paklausti, kaip Jūs manote, ar tiesiog tokiems žmonėms kaip ir aš, ir tikrai jų atsiranda žymiai daugiau Lietuvoje, sugrįžtančių vaikų, sakykime, imigrantų vaikų, kurie nori toliau tęsti savo karjerą, savo gyvenimą Lietuvoje, ar Jūs manote apskritai, kad iš lituanistikos pusės, ar tai yra įmanoma, pavyzdžiui, įžengti į žurnalistiką, nekalbant apie kultūrinius skirtumus, bet būtent apie lingvistiką. Nes vis dėlto, kiek metų galima, aš jau asmeniškai gyvenu 6 metus Lietuvoje, vis tiek visą gyvenimą ir buvau apsupta lietuvių kalbos, bet kaip Jūs greičiausiai jaučiatės, išlieka akcentas, išlieka tam tikros gramatinės klaidos, tam tikros struktūros, jos visiškai nėra tos pačios. Ir aš tą pastebėjau, kad tai yra tiesiog man asmeniškai kliūtis toliau tęsti tam tikrose srityse Lietuvoje. O antras klausimas būtų toks, kadaise susikontaktavau su lituanistikos katedra prieš kelis mėnesius ir man pasakė, kad jūsų atveju, jūs esat jau pakankamai pažengus studentą, kadangi jau rašėte ir bakalaurinį lietuvių kalboje ir taip toliau, kad nėra jokios programos, kuri galėtų padėti būtent pažengusiems studentams toliau įgilinti savo žinias. Arba jau reikia asmeniškai derinti su tam tikrais dėstytojais, bet vis dėlto kažkaip tikiu, jog turėtų būti kažkokia išeitis tokiems žmonėms. tai čia būtų du tokie klausimai, nes man irgi labai patiko docentas pasakymas, kad žodžiai žudo, tai aš nežinau, kokiam kontekste jie buvo pasakyti, bet aš juos pritaikiau prie to konteksto būtent su žurnalistika ypač. Ačiū. Turbūt aš turėčiau atsakyti tuos klausimus. Tai pradėsiu nuo antrojo. Iš tikrųjų, Jūs jau taip kalbate lietuviškai, kad kursai skirti nemokantiems kalbos tikrai Jums nebūtų naudingi. Ir Jūs, na, Jūs įsivaizduokit, kad kalbos, svetimosios kalbos arba, na, nežinau, supratau, kad Jūsų gal ir paveldėtoji kalba yra lietuvių kalba, paveldėtoji kalba yra tų žmonių, kurie gimė, sakykime, svetur, bet yra lietuvių kilmės. Tai bet kurios tokios kalbos mokymasis galimas pavaizduoti kaip ledų vaflio indelis, toks kūginis. Tai iš pradžių tas indelis labai greitai platėja. Bet Jūs jau esate to indelio viršuje ir jeigu Jūsų kalba ir gerėtų, Jūs net nelabai ir pastebėtumėte. Be to, Jūsų yra jau profesinis interesas ir nebus tokių jokių kursų, kur Jūs galėtumėte gerinti savo kalbą būtent
jūsų interesų srities. Mes daug dirbam su diplomatais, kurie irgi nori būtent tos srities savo kalbą, lietuvių kalbą gerinti, ir tada jie renkasi individualų mokymas. Ir todėl jums apie tai buvo ir kalbėta. Dabar dėl to, ką jūs sakėte, ar galimas žurnalistės kelias Lietuvoje? Manau, kad taip. Ir mes turim tokių pavyzdžių. Pavyzdžiui, turėjome tokį dar seniai 95 metais studentą iš Švedijos, kuris buvo pats išmokęs lietuvių kalbos be jokių kursų, bet po to atkeliavo į lietuvių kalbos kursus būtent Vilniaus universitete ir sakė, viską aš moku, bet nemoku, niekaip nesuprantu tų mažų lietuvių kalbos žodelių. Tuk, tik, juk, dar, nieko nesuprantu, kaip ten juos vartoti, ir atėjo to. Dabar, kaip aš girdžiu jį kalbantį per televiziją, jis labai reiškiasi mūsų visuomeniniam gyvenime, mūsų žurnalistikoj, labai daug dirba, na, teikdamas pagalbą iš Lietuvos, teikdamas pagalbą Ukrainai, jis puikiai tą daro. Tai tikrai ribų nėra. Mes turim pavyzdžių, kai žmonės užsieniečiai ne tik žurnalistikoje, bet ir moksle reiškiasi, ir paskaitas skaito, ir lituanistam paskaitas skaito lietuviškai. O akcentas, kurį jūs minite, tai nėra esminis kalbos požymis. Jūs neturėtumėte pati jo taip akcentuoti. Tai mano atsakymai būtų tokie. Ačiū Jums labai. Aš gal ne tiek apie akcentą, kad net galvojau, bet gal apie kirčiavimą tą patį, nes manau, kad kirčiavimas, kiek supratau, iš visų dėstytojų yra labai svarbus lietuvių kalbos akcentas. Tai iš tikrųjų, komentaras būtų toks. Turbūt labai didelis procentas lietuvių irgi kirčiuoja įvairiai. Tai jūs kirčiuojate, kiek mes girdime jūsų kalbėjimą, tikrai normaliai. Taip atsakyčiau. Ačiū Jums labai už atsakymą. Tai ačiū labai, kad klausėte. Tikrai labai malonu visą sulaukti tokių klausimų. Gal dar kas nors turėtumėte vieną ar kitą klausimą? Žinokite, tikrovėje atrodom gyvesni negu čia ekrane su tom savo galvom. Ir vaikštom po auditoriją, ir kalbamės, ir kavinėse susitinkam, ir aikštėse, ir po birželiu. Dabar vat, labai sunku įrodyti, kadangi už mūsų sienos, na, kažkokie langai, čia galėtume įtarti, kad gal Simonas, gal Mindaugas kažkur yra universiteto teritorijoje, bet net ir patys tie mūsų kiemeliai, tos mūsų auditorijos filologijos fakulteto yra labai jaukios patalpos. Ir kiekvienai atsidūrus, aš pavyzdžiui, kiek pati esu klausiusi paskaitų, tai man tos skirtingos auditorijos iš tų mano studentiškų metų vis iškyla kaip kažkokia vieta, kur aš mokiausi to, to arba to. Tai vat vietos ir žodžio susitikimas ir reikšmės šitaip vyksta. Tai aišku, kad gyvas susitikimas duotų daugiau informacijos, bet jeigu jums atrodo, kad jūsų kokie nors klausimai gali būti netinkami, tai bet kokie klausimai gali būti tinkami. Ar yra katinų, pavyzdžiui, filologijos fakultete, yra katinas Vincas, kuris yra nuostabus. Studentai po kiekvieno išlaikyto egzamino arba neišlaikyto, arba eidami į jį, sutinka, glosto, maitina, glaudžia ant kelių, šildosi šaltais rudens vakarais, kur nors prie kokių nors auditorijos durų. Nostalgija apėmė po jūsų žodžių, bet tikimės, kad rudenį jau pavyks visą tai ir padaryti, apie ką jūs kalbėjot, nes tikrai labai gaila, kad neišyna susitikti gyvai. Bet naujiena yra tokia, kad vasaros gale turėsime lituanistinę stovyklą moksleiviams. Tai labai tikiuosi su bendalimi iš jūsų susitikti ir dalį ir mūsų dėstytojų tenai sutiksite tiek iš dabar dalyvaujančių, tiek iš kitų, kurių dar nematėte. Tai čia kreipiuosi į moksleivius, turėtų pasirodyti informaciją per mokytojus. Facebook'e galite mus sekti, Jablonskio ūsai Facebook'o puslapis.
ir ten matysite visą informaciją. Tai labai kviečiu registruotis ir atvykti ir galėsit pamatyti viską, apie ką kalbėjo docentė Audinga. Ir jeigu... Pratęsiant mintį, nors mūsų fakultete tikrai nuostabiame jo istorinėje aplinkoje dabar gyvybės mažiau, bet mūsų gyvybės labai padaugėjo kaip tik Facebook'e. Fakultetas prikūrė naujų Facebook'o personažų. Ir, sakykime, Jablonskio ūsai, tai na, irgi tokios netikėtos filologinės lituanistinės gyvybės apraiška. Tai aš irgi labai norėčiau paskatinti, dalyvauti, sekti ir tą gyvybę kurti taip pat kartu. O tikėkime, kad mes ir grįšime prie tiesioginio bendravimo rudenį. Tomaš, prašau. Taip, turiu klausimą. Labai atsiprašau, toj sekundėlę uždarysiu langą, nes labai garsiai. Ten kaimyną žuolį apijauną, labai atsiprašau. Norėčiau paklausti apie Konstantino Sirvido trijų kalbų žodyną. Man labai patiko pati idėja ir pats laikotarpis, kada jisai buvo sudarytas, bet labai labai mažai informacijos apie jį radau. Tai tokia būtų keletą klausimų, ar įmanoma jį kažkaip pasivartyti, pasižiūrėti kažkur, nes aš asmeniškai neradau, ir kur galbūt galima būtų surasti informaciją apie jį, kad kažkas galbūt publikavo kažkokius mokslinius straipsnius apie jį, tai vat tokie klausimai būtų. Taip, dabar pirmas klausimas, ar galima jį pavartyti. Taip, galima. Dabar tiksliai nepasakysiu, arba e-paveldas reikia įti, tai būtų Mažvydo bibliotekos egzempliorius. Tikrai žinau, kad turi egzempliorių ir Vilniaus universitetas, ir jis tikrai suskaitmenintas. Jeigu konkrečiai norėtumėt, na, tiesiog kreipkitės į mane, aš jums nuorodą pateiksiu. Dabar šitas žodynas iš tikrųjų yra tyriamas, bet tyriamas, na, įvairiuose kontekstuose. Birželio berods 4 dieną kalbėsiu būtent apie šitą žodyną ir jo santykį su kitu latvių kalbos žodynu, kuris irgi buvo paremtas Sirvido žodynu. Na, tai čia tiesiog tokia informacija, kur galbūt daugiau pateiksiu. Taip pat reikėtų pasižiūrėti tokių populiariųjų straipsnių. Kiek žinau, profesorius Bonifacas Stundžia neseniai yra paskelbęs bent 3 portaluose, Bernardinuose, universiteto portale apie Sirvido apskritai žodyną, kiek jų yra, kada jis parašytas, ar galima tiksliai pasakyti ir panašiai. Jeigu jūs domintų pats antraštyno, na, ten, sakykime, santykis ar ten naujadarų kokių prikurta, tai senesni mūsų autoriai yra irgi labai nemažai parašę, ir Zigmas Zinkevičius, ir Jonas Palionis šituose vadovėliuose. Rašomosios kalbos istorija, lietuvių kalbos istorija Zigmo Zinkevičiaus. Tai būtų leksika. Leksikografinis metodas galbūt mažiau tirtas, bet koks jo santykis, sakykime, su lenkų leksikografija, su knapijų žodynu. Tai yra kaip perimti lenkiški žodžiai, tos lemos vadinamosios, tada ta antroji kalba, lenkų, ten yra papildymų. Tai įvairiose konferencijose esu apie tai šnekėjusi, tiesiog galbūt publikacijų mažai. Na, galite kreiptis į mane. Supratau, ačiū. Ir dar norėjau vieną dalyką paklausti. Daug kas minėjote apie publikacijas, straipsnių, mokslinių, ir tai norėjau paklausti, kur galima būtų rasti. Aš nutokiu, kad aš žinau keletą vietų, kur galima tai rasti, bet gal galite dar pavardinti būtent, nežinau, didesnius kažkokius portalus ar laikraščius, kur galima būtų rasti būtent va tokius lituanistinius, filologinius tekstus. Žiūrint kokios srities, žinoma, lituanistikos bazė duomenų, tai įvedus autorių arba bent jau raktinių reikšminį žodį jums išmestų įvairių straipsnių. Pirmiausia, lituanistika
Domenų bazė lituanistika, įveskite į paieškos sistemą, rasite. Na, o tokia mažiau, gal jau jeigu rūpėtų, kas iš studentų ką rašė, arba kokios disertacijos, galima naudotis ir ELABA sistemą. Šiaip mūsų žurnalai juk taip pat yra prieinami skaitmeniu formatu, literatūra, pagrindinis katedros literatūrologų, fakulteto literatūrologų žurnalas, kuris kasmet turi ir lituanistinį numerį lietuvių literatūrai skirtą ir taip pat kitų mūsų kalbininkų, kiti žurnalai. Jie yra prieinami internete, galite skaityti tuos mokslinius straipsnius. O bendra ta duomenų bazė ELABA, ten tikrai galima atrasti, taip pat lituanistika duomenų bazė, įvedus paieškas. Bet kalbant apie literatūros tyrimus, literatūros kritiką, tai aišku kultūrinė spauda. Ir literatūra, ir menas, ir metų žurnalai. Šiaurės Atėnai, jie taip pat turi savo internetinės versijas, tai toje literatūrinėje spaudoje ir mūsų dėstytojai tikrai nuolat publikuoja savo tekstus, savo literatūros kritiką. Patarčiau tikrai sekti ir domėtis. Labai ačiū. Ačiū labai iš klausimą. Ar dar būtų? Smalsių žmonių. Jeigu ne, tai tuomet labai noriu padėkoti visiems, kad susirinkote. Mes stipriai užsitęsėme, labai atsiprašome, nes mes esame pripratę prie universitetinio pusantros valandos formato, tai mums tiek neįprasta ir sunku 45 minutės tik tai šnekėti. Tai ačiū visiems susirinkusiems, ačiū dėstytojams ir gal dar aušinė turės ką pasakyti. Aš galiu tik tai paantrinti Simono padėkai, kad dalyvavote. Ačiū labai tiems, kurie uždavėt klausimus ir žinoma, ačiū pašnekovams, mūsų dėstytojams, kurie atsakė į klausimus ir papasakojo, kasgi yra ta lituanistika. Ir tiesiog pasikartosiu dar kartą, kad labai laukiu, kol galėsim susitikti gyvai. Ir ačiū jums. Iki kitų kartų.